būtina atnašauti pačius geriausius apeiginius reikmenis. Tačiau materialių troškimų visiškai atsikratęs baktas gali atnašauti man tai, kas jam prieinama, arba garbinti mane širdyje, įsivaizduojamais apeiginiais reikmenimis. This is Lord Krishna speaking. Čia kalba viešpats Krishna. Right, so purport. A devotee still troubled by material desire tends to see the world as an object of sense gratification. Such a neophyte devotee may misunderstand the Lord's supreme position and may even consider the Lord an object of his own enjoyment. Hence, the neophyte must offer opulent paraphernalia to the deity so that he may constantly remember that the deity is the supreme enjoyer and that he, the neophyte, is simply the worshipper and is actually meant for the deity's pleasure. In contrast, an advanced devotee, one fixed in Krishna consciousness, never forgets that the Supreme Lord is the actual enjoyer and controller of everything. The pure devotee offers his unalloyed love to the personality of Godhead, along with whatever paraphernalia is easily obtained. A Krishna-conscious devotee does not waver in his devotion to Lord Krishna, and even with the simplest offering, he completely satisfies the personality of Godhead. Komentaras. Jei baktą tebe kankina materialūs troškimai, vadinas, pasaulis regi kaip juslių tenkinimo objektą. Pradedantis baktas gali nesuvokti viešpatės viršenybės ar net laikyti viešpatį asmeninių pasitenkinimo objektu. Todėl jis būtinai turi atnašauti dievybei brangius apeiginius reikmenis, kad visada atmintų, jog aukščiausias džiaugsmo subjektas yra dievybė, o jis pats, pirmuosius žingsnius žengiantis baktas, yra jos tarnas, kurio uždavinys teikti džiaugsmą dievybei. Iškilus tvarę Krišnos sąmonę pasiekęs baktas priešingai niekad neužmiršta, jog aukščiausiasis viešpats yra tikrasis džiaugsmo subjektas ir visaties valdovas. Tai yra širdas baktas drauge su jam lengvai prieinamais apeiginiais reikmenimis atnašauja Dievo asmeniui savo besąlyginę meilę. Krišna įsisąmoninusio bakto atsidavimas viešpačiui Krišnai yra nepalaužiamas. Ir net pati paprasčiausia jo auka suteikia Dievo asmeniui visišką pasitenkinimą. Dravyai prasidair matyaga pratima dishvamayana bhaktasya chayata labdhayar hridi bhavena chaivahi. One should worship me in my deity forms by offering the most excellent paraphernalia. But a devotee completely freed from material desire may worship me with whatever he's able to obtain, and may even worship me within his heart with mental paraphernalia. Garbinant mane įsikūnijusi dievybės pavidalu, būtina atnašauti pačius gražiausius apeiginius reikmenis. Tačiau materialių troškimų visiškai atsikratęs baktas gali atnašauti man tai, kas jam prieinama, arba garbinti mane širdyje, įsivaizduojamais apeiginiais reikmenimis. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharne Nirvishesha Shunyavadi Pastrityā Deshatarne Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadha Shivas Adi Gaura Bhakta Vrinda
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Vanchkalptarubhyascha kripa sindhubhyevacha. Paditanam pavanebhyo Vaishnavebhyo namo namaha. Vaishnavebhyo namo namaha. We offer our respects to all the devotees. Mes lenkiamės visiems baktams. But I think you are, after all these festivities and throwing flowers and all, I think you're feeling a bit tired. Bet man atrodo, kad po viso šito šventimo, pušpanžalių ir taip toliau, jūs jaučiatės truputėlį pavargę. Is it true? Ar tai tiesa? Oh, I think it is. Anyway, well, let us just do a small Vaishnav exercise. Padarykime nedidelį vaishnavišką pratimą. Hands in the air. Pakelkit rankas. All your hands, if you have more than two, put them Jei up. turi daugiau nei dvi, tai pakelkit. Take a deep breath. Įkvėpkit. And after me, very loud, after me. Ir po manęs, garsiai. Posli manya. Hare Krishna! Oh, that's not bad. One more time. Dar kartą. After me. Po manęs. Hare Krishna! Wow. That was really good, actually. Tai iš tikrųjų buvo gerai. And one thing I can say, that some of the more conservative devotees who are here, Ir vieną galiu pasakyti, kad kai kurie labiau konservatyvūs atsidavusiai, kurie čia yra, who, when the flower petals were flying, they were hanging at the back. kurie skraidė kartu su žiedlapiais, jie yra dabar gale. Oops. Kai skraidė žiedlapiai, jie pasitraukė į galą. Kai skraidė žiedlapiai, jie pasitraukė į galą. You understand? Because they're very conservative. Nes jie yra konservatyvūs. And they think, what is this craziness? Jie galvoja, kas čia dabar darosi. Yes, well, I can just tell you that there was a situation like this when Srila Prabhupada was present. Galiu pasakyti, kad buvo tokia panaši situacija, kai dar buvo Srila Prabhupada. And yeah, they did a Pushpanjali, Pushpa Abhishek for some deities. Ir buvo Pushpa Abhisheka kažkurioms dievybėms. And Srila Prabhupada was the first one to pick up a handful of flowers and just throw it at someone. Ir Srila Prabhupada buvo pirmasis, kuris paėmė žiedlapių saują ir sviedė į kažką. Yeah, and he encouraged the devotees, you know, throw. Ir jis padrąsino atsidavusius mėtytis žiedlapiais. So it's okay. You're not crazy. Taigi, čia viskas gerai, jūs neišprotėję. Or maybe it's a nice craziness. O galbūt tai yra labai mielas išprotėjimas. But Krishna consciousness, you know, Krishna consciousness is anything other than boring. Bet Krišnos sąmonėje yra viskas tik tai nenuobodumas. Yeah. So anyway, we read this verse here. It's a very nice verse spoken by Lord Krishna. Taigi mes perskaitėme labai gražią šloką, kurią pasakė viešpats Krišna. About how different devotees on different levels can worship the deity in different ways. Kaip atsidavusiai skirtingose lygmenyse gali garbinti viešpatį skirtingais būdais. Yeah, so for those who they're sort of like neophytes, they're not so experienced. Ir tiems, kurie yra neofitai ir netokie patyrę, Krishna recommends that you worship the deity with very opulent paraphernalia. Krišna rekomenduoja, kad jūs garbintumėte dievybės su labai prabangiomis parafernalijomis. And the reason is because you being neophyte,
being attached to material things, Ir priežastis yra ta, kad jūs kaip neofitas esate dar prisirišęs prie materialių dalykų. then when you see some opulent things, you may think, oh, I'd like that. Ir kai jūs matote prabangius daiktus, jūs galvojate, o, man patinka tai. A nice piece of jewelry. O gražios papuošalai, That would look nice on me. jie labai tiktų man. So, for the neophyte, it's really important to get out of that sort of mentality. Kaip neofitams reikia išeiti iš šito mąstymo. And yeah, and the thing is, we should know that I am Krishna's. Ir mes turėtume žinoti, kad mes esame Krišnos. Who am I? What is my identity? What is my life? Kas aš esu, kas mano identitetas, koks mano gyvenimas. I belong to Krishna. Aš priklausau Krišnai. So whatever Krishna wants from me, I must do that. It must be my focus in life. Ko Krišna benorėtų iš manęs, aš turiu tai padaryti, tai yra mano gyvenimo tikslas. So then when there's some, like nice golden jewelry with gems and so on like that, such a neophyte must make sure they're offered to the Lord. Ir jeigu turime papuošalus su brangakmeniais, deimantais, mes turime pasirūpinti, kad tai būtų pasiūlyta viešpačiui. A neophyte devotee, when it comes to prasadam, Ir kai kalbam apie prasadą, neofitas, and don't worry, prasadam is coming. nesijaudinkit, prasadas bus. I'm sure it'll be very nice. Aš įsitikinęs, kad tai bus labai skanu. Kartoffel Poderavinsky, Keptos bulvės kaimietiškai. if you know what that means. Aš žinau, ką tai reiškia. I recommend it. Anyway, Rekomenduoju. so a neophyte, when it comes to cooking for the deity, the neophyte may think, what would I like to eat? Ir kai kalbam apie gaminimą, neofitas galvos, o ką aš norėčiau valgyti. Oh yes, this and this and this I would like, so I will cook them and offer them to Krishna. O aš norėčiau šitą, taigi aš pagaminsiu ir pasiūlysiu tai Krišnai. Yeah, and the offering to Krishna is just sort of incidental. The main thing is, this is what I like. Jie siūlo tai Krišnai kaip pasiekmė atsitiktinai. Tai jie siūlo tai, ką jie patys mėgsta. What would you like? Ką jūs norėtumėt, ką jūs Anyway, mėgstate. it's okay. Don't worry. Prasadam is coming. Prasadas bus. But a more, like a really, a more advanced, let's say more advanced devotee will think, what would Krishna like? Labiau patyręs bhaktas galvos, o ką Krišna norėtų dabar? Because there's all sorts of things, there's all sorts of preparations which Krishna really likes. Nes yra daugybė patiekalų, kuriuos mėgsta Krišna. Like Srila Prabhupada, on his Vyasa Puja day, the devotees know what types of things Prabhupada liked. Kaip pavyzdžiui, per Šrilos Prabhupados Vyasa Pudžą atsidavusiai žinojo, ką Prabhupada mėgsta. I've got a list actually of things that Prabhupada likes. Aš turiu netgi sąrašą patiekalų, kuriuos mėgsta Šrila Prabhupada. Prabhupada liked, one thing he liked was urad dal kachoris. Vienas iš tų dalykų, kuriuos mėgo Prabhupada, yra urdal kačiori. Yeah, you can make it on Prabhupada's Vyasa Puja day. It's coming up soon. Ir jūs galite pagaminti šį patiekalą Prabhupados Vyasa Pudžai, kuri bus rudenį. Yeah, I know what I like. Aš žinau, ką aš mėgstu. Are you familiar with cham cham? Ar jūs žinot čiam čiam? Who
Who is familiar? Who knows what is chum chum? Kas žino, kas yra čiam-čiam? Chum chum. Čiam-čiam. You don't. Ah, listen. You have wasted at least 25% of your life Jūs iššvaistėt mažiausiai 25% savo gyvenimo. if you don't know what is chum chum. You don't know Prabhuji. Up, chum chum, malum hai. Yes, this Ah. is very, very tasty from India. Bharat say. Taip, tai yra kažkas labai skanaus iš Indijos. Apni Bengali? No, Up kaha say. from Vrindavan. Oh, Vrindavan say. Oh, okay. All right, anyway. Yeah, so a more advanced devotee, instead of thinking, what would I like to eat, will think, what would Krishna like? Taigi labiau patyręs bhaktas galvotų ne tai, ką aš noriu valgyti, ką mėgstu, o ką Krishna mėgsta valgyti. And a really advanced devotee is described here, can offer anything. And because it's offered with so much love, Krishna will just be ecstatic. Ir labai atsidavęs tyras bhaktas gali pasiūlyti Krishnai bet ką, ir Krishna bus tiesiog ekstazėje nuo šito. You know, there's a number of stories like that. Jūs tikriausiai žinot tokias istorijas. Krishna went to Hastinapur Krishna buvo Hastinapure and he met his great devotee Vidura. ir jis sutiko didelį atsidavusi Vidurą. And Vidura invited him for lunch. Ir Vidurą pakvietė į pietų. Krishna came for lunch. Ir Krishna atėjo pietų. But Vidura was so poor, all he had was bananas. Bet Vidura buvo labai neturtingas ir viskas, ką jis turėjo, buvo bananai. And so Vidura's there with his wife and Krishna arrives. Vidura buvo su savo žmona, kai atvyko Krishna. And they offer Krishna bananas. Ir jie pasiūlė Krishnai bananus. Do you like banana? Do you like bananas? Ir jums patinka bananai? It's nice, isn't it? Tai skanu. But the thing is, Bet dalykas yra toks. the wife, Vidura's wife, she was peeling the bananas. Viduro žmona lupo bananus. But she was in such ecstasy, she didn't know what she was doing. Bet ji buvo tokioje ekstazėje, ji nesuvokė, ką ji daro. So she was throwing away the fruit Ji metė į šoną vaisių bananų, and giving the skin to Vidura. o odeles davė Vidurai. And Vidura was in such ecstasy, he didn't know what he was doing. Ir Vidura buvo tokioje ekstazėje, kad ir jis nežinojo, ką daro. And he was giving the skins to Krishna. Ir jis davė šitas odeles Krishnai. And Krishna was in such ecstasy to be with his devotees. O Krishna irgi buvo tokioje ekstazėje, būdamas su savo atsidavusiais. He was eating the banana skin. Jis valgė bananų žieves. And Krishna said, these are the best bananas I ever had. Ir Krishna sakė, čia yra patys skaniausi bananai, kokius aš tik valgiau. You like bananas? Do you like banana skin? Ar jums patinka bananų žievės? Did you try them? Ar bandėt kada? People don't eat them. I think there's a reason for that. Žmonės paprastai nevalgo ir manau, tam yra priežastis. Yeah, I think they don't taste nice. Aš manau, kad jos nėra labai skanios. Maybe someone could do a test and report back. Kas nors galėtų padaryti eksperimentą, pabandyti ir papasakoti mums. Maybe we're missing out on some nectar. Maybe we're missing out on some nectar. Galbūt mes nežinom apie kažką nektarišką. Because devotees like the nectar. Nes atsidavusiai mėgsta nektarą. You know, those devotees who go searching around trying to find nectar, they are called nectar hounds. Ir tie atsidavusiai, kurie ieško nektaro, jie vadinami nektaro medžiotojais. Nectar hounds. Now, a hound is a type of dog which goes sniffing and locates things like for the police and...
Skalikai, tai yra tokie skalikai, kurie ieško kažkokių dalykų, kurie yra paslėpti. So nectar hounds is always looking, where's the nectar? Nektaro ieškotojai, tokie skalikai, šunys, kurie ieško nektaro. The thing is, like with that little story, the thing is that Lord Krishna, what he particularly likes is love. Bet čia šitoje istorijoje Krishna, ko jis ieško? Jis ieško meilės. You may have heard there was one devotee, sort of like a friend of Bhaktivinoda Thakur. Buvo Bhaktivinoda Thakuro draugas. His name was Vamsi Das Babaji. Jo vardas buvo Vamsi Das Babaji. And he was an extreme renunciate. Ir jis buvo labai atsižadėjęs. Oh boy, yeah. Sometimes he would offer his deities uncooked eggplant. Kartais jis aukodavo dievybėms niekaip neapdorotus baklažanus. Baklajan, yeah. Just raw. Tiesiog žalius baklažanus. We normally don't eat that. Paprastai mes net nevalgom jų žalių. And there's a reason for it. Ir tam irgi yra priežastis. It's not so nice. Jie netokie skanūs žali. Did you eat raw eggplant? Ar valgot žalius baklažanus? Do you want to try it and report back? Paragauti ir pasakyti, kaip tai koks skonis. Okay, I'm sorry, excuse me. Prašau. But he'd do that. He'd just chop it up. And he'd actually tell the deity, here, take this, eat this. Jis tiesiog supjaustydavo baklažanus ir padėdavo jos dievybėm ir sakydavo, štai prašom valgykit tai. Because he's just on a different level altogether. Taip, nes jis yra visiškai kitame lygmenyje visame kame. So we're not on that level, we're really not on that level, and we shouldn't imitate it. Ir mes esam visai ne tame lygmenyje kaip jis ir neturime imituoti jo. But we should really try, when we serve the deity, we should really try, first of all, to do things nicely. Ir kai mes tarnaujame dievybėms, mes pirmiausia turime daryti visus dalykus labai gražiai. Then we should try and offer it from the heart. Ir tada turime pasiūlyti juos iš širdies. That's appropriate for us on our level. Tai yra tinkama mums mūsų lygmenyje. But the great devotees, they can offer anything to Krishna. Krishna will be so happy. O tyri atsidavę, jie gali pasiūlyti Krishnai bet ką ir Krishna bus labai laimingas. Even Krishna mentions here sometimes the great devotees, they just offer things in their minds. Ir čia rašoma, kad kartais didūs atsidavę Krishnai siūlo kažką tiesiog mintyse. They don't have anything to offer. Jie neturi nieko pasiūlyti. So just within the mind they think of something. Ir jie siūlo kažką tik tai savo mintyse. Srila Jiva Goswami gives an example. Srila Jiva Goswami duoda pavyzdį. Great devotees, sometimes they may think of milking a Surabhi cow. Kartais didūs atsidavę gali galvoti, kad jie pamelžia surabinį karvutę. They're generally only in Goloka Vrindavan. Ir tokios karvytės yra tik tai Goloka Vrindavane. But in their mind, here's a Surabhi cow. Bet jų galvoje čia yra surabį karvytės. And they milk the Surabhi cow. Ir jie melžia surabį karvytės. Then they make some sweet rice. Ir tada jie gamina saldžius ryžius. I won't ask you if you like sweet rice. Neklausiu jūsų, ar mėgstat saldžius ryžius. We all like sweet rice. Mes visi mėgstam saldžius ryžius. And Krishna likes sweet rice. Ir Krishna mėgsta saldžius ryžius. So they do like that in their mind. And in their mind they offer it to the Lord. Ir jie visą tai daro mintyse ir mintyse tai pasiūlo Krishnai. So, in some of our temples, like our bigger temples, we offer boga foodstuffs 6 times a day.
Ir kai kuriuose šventyklose, ypač didesnėse šventyklose, boga yra siūloma 6 kartus per dieną. Prabhupada said, Prabhupada she got it right, yeah? Prabhupada said, you must feed Krishna like he is a growing young boy. Jūs turite maitinti Krišną, lyg jis būtų augantis gražus berniukas. Yeah. I don't know if you ever saw that there's a set of T-shirts Nežinau, žinot, yra tokie rinkiniai marškinėlių. for the parents. Their one set, well, for the child, the child's T-shirt says, I am never tired. Vaiko marškinėliai ant jų parašyta, aš niekada nepavargstu. For the parents, the T-shirt says, I am always tired. O ant tėvų marškinėlių parašyta, aš visada pavargęs. Anyway, you got to feed Krishna like he's a growing young boy. Taigi jūs turit maitinti Krišną taip, lyg jis būtų jaunas augantis vaikinukas. So in the morning, like in our big temples, we offer the Mangalarti sweets. Taigi rytais dideliuose šventyklose mes siūlome mangalaračio saldumynus. And, you know, there's usually some rasgula Paprastai tai yra rasgulos and some sandesh. ir sandešas. I mean, you know, like what? 10 rasgulas, Pavyzdžiui, 10 rasgulų, 10 sandeshas, 10 sandešo labai, 10 burfies, 10 barfių, maybe, I don't know, maybe half a liter, maybe a bit less, of kheer. galbūt pusę litro, galbūt šiek tiek mažiau kyro. You know, if I were to try and eat that, I would die. Jeigu man reikėtų tai tiek suvalgyti, aš tikriausiai mirčiau. Because when you're old, you can't do these things. Nes kai esi senas ir negali daryti šitų dalykų. Then, at breakfast time means around 8 o'clock, O vėliau per pusryčius, tai yra maždaug 8 valandą, deep fried sabji with puris, būna troškinys ir puriai. halava dripping with ghee, Halava, kurioje skęsta gysvies. a couple of other sweets, Ir dar keletas rūšių saldumynų, some milk, šiek tiek pieno and so on. That's at 8 o'clock. ir panašiai. Tai yra 8 valandą. Then around 12 o'clock, next meal. Ir sekantis valgymas 12 valandą. Are you ready? Ar jūs pasiruošę? Maybe 3 sabjis, 3 rūšis sardžio. some chapatis, Čepačiai, samosas, pakoras, pakoros, with 2 chutneys. 2 rūšių četniai. What else? Kas dar? Then some more sweets, Ir dar daugiau saldumynų, some fruit, vaisiai and some more milk. ir dar pieno Sure. And a few other things too. ir dar keletas dalykų. Then 4 o'clock, next meal. Taigi, toliau sekantis valgymas 2 valandą. Many varieties of Ketvirtą fruits. valandą. Many varieties of fruits. Daug rūšių vaisių. Mangoes, Mangai, Lithuanian mango, mangai, lychees. lyčiai Yeah, and other fruits. ir kiti vaisiai. And some more kheer, Ir dar kiro, some more milk. daugiau pieno. Then next meal, 6:30. Ir sekantis valgymas yra po 6:30. Nice sabji with rotis. Skanus sardžiai su ročiais. More halava, Dar halavas. just oozing with ghee, Tiesiog teka iš jos gy. with sultanas in it. Su razinomis joje. Are you okay? Don't worry, prasadam's coming. Nesijaudinkit, greit bus prasadas. And, you know, and some sweets and some milk and Ir įvairių rūšių dar saldumynų, pieno ir kitų dalykų.
Last meal, 8 o'clock. Paskutinis valgymas yra 8 valandą. Are you ready? Ar pasiruošę? Even thinking about it's a bit too much. Nes kai galvoju apie tai, tai yra per daug. Another deep fried sabji with puris. Vėl keptas toks troškinys su puriais. Some more halava with about a layer of ghee on the top, like this thick. Ir dar daugiau halavos, kuri plaukia gy ir tiesiog halavas skęsta gysvės. And some more sweets, Ir dar saldumynų. some more milk. Ir dar pieno. You know, I think even amongst us there's probably a few prasadam enthusiasts. Ir aš manau, kad tarp mūsų yra keletas prasado entuziastų. I don't think they would survive more than a few days on this. Bet aš manau, kad netgi jie, kažin ar aš gyventų porą dienų šitaip valgydami. But for Krishna, this is for Krishna. We must do it. Bet Krišnai tai yra viskas gerai. So, to have this opportunity to worship the deity of the Lord, this is such a special opportunity. Tai turėti galimybę tarnauti dievybėms, tai yra tokia nuostabi galimybė. Here in Vilnius, we have, I don't know, is there 1 million people or Aha. 500,000? Okay, there's 500,000 people. But here, today, we're only, I don't know, a couple of hundred people or something. Ir Vilniuje yra maždaug 500,000 gyventojų, bet čia šiandieną šioje salėje yra galbūt 150 žmonių. So the devotees are like one in many thousands. Ir atsidavusiųjų yra daug tūkstančių. 1,000 atsidavus. You understand? Like a fraction. 1 iš tūkstančių. Yeah, but somehow Krishna chose you. Ir kažkaip Krišna pasirinko jūs. Me? You mean me? Jūs turite omeny mane, But it's true. It's actually true. bet tai iš tikrųjų yra tiesa. We have no qualification. Mes neturim kvalifikacijos. You know, we cannot think, ja очень крутой человек. Ir mes negalim galvoti, kad aš esu toks labai kietas. И поэтому Кришна выбрал меня, потому что он знал, что Ir dėl to Krišna mane išrinko, nes žino, kad aš toks nuostabus, я правильный человек. labai geras, teisingas žmogus. So, no, I mean, don't mind me saying it, but we tend to be on the foolish side. Supraskit mane teisingai, bet mes nesam tokie. Prabhupada, one time a devotee approached Prabhupada trying to be humble. Ir kartą Prabhupada pamokslavo, kad turime būti nuolankus. And he said to Prabhupada, Srila Prabhupada, I am the most fallen. Ir vienas atsidavęs sakė, Prabhupada, aš esu labiausiai puolęs. Prabhupada answered, actually, you are not the most anything. Ir Prabhupada sakė, tu esi labiausiai niekas. You are simply insignificant. Tu esi tiesiog nereikšmingas. So most of us, it's like that. Ir dauguma iš mūsų esam tokie. Even to be the most fallen, that's quite a big achievement. Ir netgi būti labiausiai puolusiu, tai yra nemažas pasiekimas. There's a lot of competition for that position. Netgi tam yra nemaža konkurencija. You'd have to beat Hiranyakashipu. Jūs turit nužudyti Hiranyakashipu. Yeah. But still, somehow, despite everything, we have been given, we've been chosen, allowed by Krishna to be devotees and to take part in this worship. Bet kaip ten bebūtų, mes turim tokią galimybę, mums yra leidžiama dalyvauti garbinant dievybės. Yeah, it's just mercy, actually.
Tai iš tikrųjų yra malonė. Srila Prabhupada talks about the mercy of Srimati Radharani. Šrila Prabhupada kalba apie Šrimati Radharani malonę. That Radharani, all she wants is for devotees, people to serve Krishna and please Krishna. Viskas, ko nori Radharani, tai yra, kad atsidavusiai tarnautų ir patenkintų Krishną. And she is so broad-minded that if she sees someone do just little bit of service, she appreciates very much. Ir jinai yra tokia maloninga, kad jeigu jinai mato, kad kažkas nors truputėlį kažką daro, jinai labai tai vertina. Yes, if she sees that, she feels, oh, what a wonderful person. Ir jeigu jinai mato tas mažas pastangas, galvoja, o kokia nuostabesnė myli. Just if you do a little service, even if you don't do it nicely, Ir net jei atliekat mažytę tarnystę, ir netgi jeigu neatliekat jos labai gerai. so Srila Prabhupada says that then Radharani goes to Krishna Šrila Prabhupada sako, kad tada Radharani eina pas Krishną. and says, Krishna, Ir sako, Krishna, she can speak to Krishna like that, we ji gali can't. kalbėti su Krishna. Krishna, down in Vilnius, there is one devotee Krishna, ten Vilniuje yra vienas atsidavęs. named, what's your name, Brahma? Jo vardas Anton. Named Anton. Jo vardas Antonas. And Krishna says, listen, there's a lot of Antons in Vilnius. Krishna sako, čia yra daug Antonų Vilniuje. And Radharani says, he's the one with the Umbro t-shirt. Radharani sako, ten tas, kuris su tokiais va marškinėliais. And this Anton, Umbro, he is a very nice devotee. Ir šitas Antonas su marškinėliais, ant kurį parašyta Ambro, yra labai nuostabus atsidavęs. And I want you to accept him. Ir aš noriu, kad tu jį priimtum. And Krishna immediately says, yes, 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 Ir Krishna taip pat sutinka, taip, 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 I accept him. aš priimu jį. And Prabhupada makes the point, you may be fool number one, Ir Prabhupada nurodo, jūs galite būti kvailys numeris vienas. I'm not saying you're fool number one. Aš nesakau, kad jūs esate numeris vienas. Anyway, you can think about that. Yeah, but even if you are, but with Radharani's recommendation, Krishna accepts you. Ir netgi jeigu vis tiek jūs esate kvailys numeris vienas, Radharanės malonės dėka Krishna jūs priima. Quailis of the year. Metų kvailys. You're not, I'm not saying you. Čia nebe jūs, aš nesakau. And then Krishna accepts you and that's it. Ir Krishna jūs priima ir štai viskas. Abratna kabogo. Ir grįžtam atgal pas Dievą. Rygo! Pachti srazu. Beveik iš karto. Yeah, really. Really, I mean, it's actually a fact. Iš tikrųjų tai yra faktas. And in the meantime, Radharani thinks, okay, what sort of service are you going to do? Ir Radharani galvoja, gerai, kokią tarnystę tu ketini daryti. And one of you ladies, like maybe Isheshwari, Devi Dasi, Radharani thinks, right, I want her to worship the deity. Ir pavyzdžiui, galvoja, Išešveri Devidasi, ką jinai galėtų daryti? Aš noriu, kad jinai tarnautų dievybėms. And before you know it, there you are with the deity. Ir jūs dar nespėtų suvokti, bet štai jūs prieš dievybės. So actually all these things are happening by divine arrangements. Ir iš tikrųjų visi tokie dalykai atsitinka su dievišku patvarkymu. Krishna consciousness is never impersonal. Krishna sąmonė niekada nėra impersonali. It's always, every part of it, it's always completely personal. Ir kiekviena dalelytė yra visiškai 100% asmeninė. And it may seem that you end up doing this service or that service just, because the authority is because Anantara Prabhu can't find anyone else.
Ir štai jūs jau darot vieną, kitą, trečią tarnystę ir galvojat, kad dėl to, kad ant antrą prabų negali rasti nieko kito. Like later this afternoon, someone will have to wash the pots. Kaip pavyzdžiui, vėliau šią popietę kažkas turės plauti puodus. You may be just leaving on your way out. Jūs galbūt jau ketinate išeiti, stovit prie durų. And an interpreter comes and says, could you help please? Ateina antrą prabų ir sako, o, prabų, gal galite padėti? And before you know it, you're washing the pots. Ir kol jūs spėjat, dar nespėjat susivokti, štai jūs jau plaunat puodus. And you might think, washing the pots. Jūs galite galvoti, plauti puodus. No, this is sutra work. Tai yra šūdrų darbas. And you might be a Brahmin. O jūs galite būti brahmanu. What am I doing washing the pots? Ką aš čia darau, plaunu puodus. Krishna decided he wanted you to do it. Bet Krishna nusprendė, kad nori, kad jūs tai darytumėte. Anyway, here we are, we're celebrating, it's the 9th anniversary of Sri Sri Nitai Gaura Sundar. Kaip ten bebūtų, bet šiandien mes švenčiam 9-asias gimimo šventę 600 Gaura Sundaros dievybių. And we may sort of just have ended up here because we thought, hey, there's a festival. Let's go to the festival. Ir galbūt mes tiesiog galvom, o, čia kažkokia šventė, eikim į šventę. And there'll be a feast at the end. Aha. Ir ten bus prasados šventė gale. When I was in our temple in London many years ago, Daug metų atgal, kai aš buvau šventykloje Londone, on the Sunday program, at the end of the Sunday program, before prasadam, was kirtan. ir sekmadieninės šventės pabaigoje prieš prasadą buvo kirtanas. Or an arti actually with kirtan. Iš tikrųjų, arati su kirtanu. And every week, every Sunday, certain devotees would arrive just while the peacock fan was being offered in the arti. Ir eilę sekmadienį, kai kurie atsidavusiai atvykdavo būtent tuo laiku, kai per aratį jau vėduodavo su vėduoklė. Yeah, and then so that just in time for prasadam. Jie atvykdavo tik tai į prasado laiką. So the deity is being fanned. Taigi dievybės būna pavėduojamos vėduoklė. And we called these devotees Krishna's fan club. Ir mes vadinam šitos atsidavusiosios Krišnos vėdinimo klubas. You know what a fan club is, right? Tiksliau čia toks angliškai fan ir vėduoti ir fanai yra tas pats žodis. Elvis Presley fan club. Anyway, yeah. So, but the thing is, we need to really, we've got this opportunity to participate in this special event and share. Nitai Gaura Sundar are sharing this special event in their lives with us. Taigi, Nitai Gaura Sundara dievybės dalinasi šią specialią malonę šventę su mumis. And we should think about it. Ir mes turėtume apie tai pamastyti. And really try and appreciate that it's by special mercy. Ir turėtume vertinti tai, kad tai yra tokia ypatinga malonė. And it's rare. It's just rare that people get this mercy. Ir tai yra labai reta, kad žmonės gauna tokią malonę. So, Srila Prabhupada, or not Srila Prabhupada actually, but Krishna talks about devotees worshipping in their hearts. Taigi, Krišna kalba apie atsidavusiusius, kurie tarnauja Krišnai širdyje. There's a story in Nectar of Devotion. Atsidavimo nektare yra tokia istorija. There was one devotee somewhere in South India. He was very sincere but very poor.
Pietų Indijoje buvo vienas atsidavęs, jis buvo labai nuoširdus, bet labai varganas. He really wanted to have deities at home and just worship them very nicely. Jis labai norėjo turėti dievybės namuose ir labai gražiai jas garbinti. But he couldn't afford it at all. Bet jis negalėjo nusipirkti jokių dievybių. But one day he went to the Hare Krishna temple. Bet vieną dieną jis nuėjo į Hare Krishna šventyklą. And the devotee giving class said that, you know, if you worship Krishna within your mind, it is the same as actually doing some worship in practical terms. Ir ten buvo paskaita, kurioje atsidavęs pasakė, kad jeigu tu garbini dievybę savo mintise, tai yra praktiškai tas pats, lyg tu tai darytum iš tikrųjų. So our devotee friend, he went home and in his mind he built a big temple. Taigi šitas atsidavęs, tai išgirdęs, grįžo namo ir savo mintise, galvoje, jisai pastatė didžiulę šventyklą. It was even bigger than Dwaraka. Tai ji buvo daug didesnė nei Dvaraka. And in his mind, in this big temple, he now worshipped deities so beautifully. Ir tenai toje šventykloje jisai garbino dievybės labai nuostabiai ir prabangiai. He had Radha Krishna, Ten buvo Radha Krishna, Sitaram Lakshman Hanuman, Sitaram Lakshmana Hanuman, Jagannath Baladev Subhadra Devi, Jagannath Baladevas ir Subhadra Devi, Gaunitai, Gauranitai, Govardhan Shila, Govardhan Šilas Shalagram Shila, ir Šalagrama Šilas Dwaraka Shila. ir Dvaraka Šilas. Anything else? Kas dar? And he had a full altar in his mind. Jis turėjo pilną altorių dievybių savo mintise. And all he did nothing else from morning to night but prepare food offerings, dress them a number of times a day. Ir nieko kito nuo ryto iki vakaro jis daugiau nedarė, kaip sėdėjo ir savo mintise tarnavo dievybėms. Perrengdavo jas kelis kartus per dieną, gamino joms valgyti. Decorate them with gold jewelry. Puošė jas aukso papuošalais. And it was just every day was a festival. Ir visą dieną jis darė festivalį. But Prabhupada describes one day a doubt arose in his mind. Bet vieną dieną į jo mintis pateko abejonė. Am I just daydreaming and it's just meaningless? Gal aš čia tik sapnuoju ir tai yra viskas beprasmiška? Or is it real? O gal ar tai yra tikra? So, at that moment, he was in his mind preparing sweet rice. Ir tuo metu savo galvoje jisai gamino saldžius ryžius. And I'm sure you know, that sweet rice is best when it's cold. Ir aš manau, kad jūs žinote, kad saldus ryžiai skaniausi yra tada, kai jie yra šalti. And you don't really offer it to the Lord if it's still hot. Ir jūs tikrai negalite siūlyti jų dievybėms, kol jie dar yra karšti. So in his mind, he decided to test the sweet rice with his finger. Ir savo mintise jis nusprendė patikrinti, ar ryžiai yra atvėsę su savo pirštu. Not this finger, Ne su šituo pirštu, this finger, su šituo. the long finger. So in his mind, he touched the sweet rice with his finger. Ir savo mintise jis palietė tuo ilguoju pirštu ryžius. This finger, right? That finger. He touched it, but it was still hot. Ir jis palietė ir ryžiai dar buvo karšti. And in his mind, his finger got burnt. Ir jo mintise jis nudegė pirštą. So it was a shock. Tai buvo šokas. And he came out of his meditation Ir jis išėjo iš savo meditacijos and he looked at his actual finger. ir jis pasižiūrėjo į savo pirštą realų. And his finger was burnt. Ir iš tikrųjų jo pirštas buvo nudegęs. So he understood, it's real. Taigi taip jis suprato, kad tai yra tikra. And Prabhupada says,
there in Goloka Vrindavan, Krishna was watching. Ir Goloka Vrindavane Krishna stebėjo visą tai. And when this devotee, in his mind, his finger got burnt, but then his real finger got burnt. Ir jis matė, kad jo to atsidavusio mintise jis nudegė pirštą, bet realus tikras pirštas taip pat nudegė. Krishna laughed. Krishna juokėsi iš to. And then he told some of his associates, just go down there to Vilnius and just bring him back here. Ir jis pasakė vienam iš savo bendražygių, sakė, keliauk į Vilnių ir paimk šitą atsidavusį, atvesk jį čia. And they brought him back to Goloka Vrindavan in his same body. Ir jie paėmė tą atsidavusį į Goloka Vrindavaną su tuo pačiu kūnu. There's a number of occasions when devotees have gone back to Godhead in their material bodies. Ir būna keletas sąlygų, kada atsidavusiai grįžta ir patenka į Goloka Vrindavaną su savo materialiais kūnais. So, devotional service and deity worship is so powerful. Even if you just think about it, you get the benefit. Taigi tarnystė dievybėms yra tokia maloninga, kad netgi jeigu jūs tai darote mintis, galvojate apie tai, tai jūs jau gaunate malonės. Yeah, so, but there's another side to this. Bet taip pat yra kita pusė viso šito. If Anantara Prabhu or Dayal Govinda Prabhu or Dhruvananda Prabhu, if they come to you and ask for a donation, Bet yra kita pusė, jeigu Anantara Prabhu, Dayal Govinda Prabhu ar Dhruvananda Prabhu ateina pas jūs ir prašo paaukojimo, we're trying to get a bigger temple here in Vilnius for the other Nitai Gaura Sunda. Nes, pavyzdžiui, mes norime didesnės šventyklos kitai šventyklai čia Vilniuje, kitai Nitai Gaura Sunda šventyklai. And they ask, so Dayal Govinda Prabhu asks you, can you give a donation? Ir, pavyzdžiui, Dayal Govinda Prabhu prašo, gal galite paaukoti. Don't tell him. Well, you can ask him, how much do you want? Jūs galite paklausti, kiek jums reikia. We need €1 million. Ir jis sako, mums reikia iš viso milijono eurų. But don't tell him, listen, no problem. I'll give you 2 million within my mind. Nesakykite jam taip, kad jokių problemų, aš tau duosiu 2 milijonus savo mintise. Well, it's nice, but Tai yra gerai, bet anyway, you understand. jūs supratote esmę. So, but really, on a day like this, where we're just so focused on the deities, Ir tokiomis dienomis, kai mes esame taip susitelkę į dievybės, it should remind us that we should also participate regularly in the deity worship. mes turėtume suprasti, kad mes turėtume nuolat reguliariai dalyvauti dievybių garbinime. It's a special service. Tai yra ypatinga tarnystė. And there's great mercy to be had there. Ir tai yra didžiulė malonė būti tame. Of course, the Yuga Dharma is chanting the holy names. Žinoma, mūsų Yuga Dharma yra kartoti šventus vardus. But we should remember all of our great acharyas and Prabhupada himself, they all worship deities. Bet turėtume prisiminti, kad visi mūsų didieji ačarijos ir taip pat Prabhupada garbino dievybės. And Prabhupada was really very concerned about the worship of deities in ISKCON. Ir Prabhupada iš tikrųjų buvo labai susirūpinęs dievybių garbinimu ISKCONe. So please remember this, and wherever you are from, whether you're living, then help in the ISKCON center there and take part in the deity worship. Taigi, kur jūs begyventumėte, pasistengkite dalyvauti dievybių garbinime ISKCON šventyklose. So anyway, is prasadam ready? Ar prasadas jau paruoštas? 10 minutes. Half an hour? Oh.
it's really going to taste good, Tai tikrai bus kažkas nuostabaus. particularly if it's another hour or two. Ypač jeigu reikės dar laukti valandą ar dvi. Okay. So, okay. Not Hamara program, but Kakaya programa. Kokia programa toliau? Arti. Okay. So let us take part in the Arti. Taigi, dabar tęskime dalyvaudami aratį. Shri Shinatai Gora Sundar Ki. Shri Shinatai Gora Sundar Ki. Shri Shinatai Gora Sundar Ki. Go Premanande.